Geriau savo nei skolinta. Dirbate valstybinę žemę? Nuo 2026 metų turite progą tapti tikruoju jos šeimininku. Galite įsigyti žemės ūkio veiklai suplanuotus sklypus iki 3 hektarų. Tai gali būti jūsų teisėtai dirbama žemė arba besiribojantis laisvas valstybinis sklypas. Svarbu, tai žemės ūkio paskirties žemė. Sklypas negali būti rezervuotas kariuomeniai ar investiciniams projektams. Taip pat neturi būti valstybiniuose parkuose ar draustiniuose, o svarbiausia, turi būti skirtas ūkininkauti, o ne statyboms ar teritorijų plėtrai. Bendrai iš valstybės galite nupirkti iki 21 hektaro, o jūsų kartu su susijusiais asmenimis valdomas bendras žemės ūkio paskirties žemės plotas negali viršyti 500 hektarų. Ir atminkite, įsigydami valstybinę žemę, stiprinate Lietuvos gynybą. Sveiki, Agroreido žiūrovai, mano vardas Darius, jūs įsijungėte Agroreidą ir šiandien sveikinamės iš Radviliškio rajono, o tiksliau iš Vėriškių kaimo. Čia mes susitiksime su ūkininku Kęstučiu. Jis mums paskyrė šią susitikimo vietą, sakė, prie kultūros namų centre. Tai laukim Kęstučio ir su juo pasikalbėsime apie tai, kaip jis įsigijo valstybinę žemės ūkio paskirties žemę. Koks tas vartotojo kelias buvo, netrukus ir pasikalbėsime su Kęstučiu. Bet prieš tai dar mūsų nesubscribinat, būtinai tai kviečiu padaryti, paspauskit like, parašykit komentarą ir keliaujame ieškoti Kęstučio. Ar duosit man traktorių pavairuoti? Nebent laukia, keliai tai neduosiu. Kodėl? Nu, nežinau, kaip vairuoja. Tai pamatysit. Nu, tai kaip protingai važiavai, nu, nei į griovį, nei važiavai. Kiek metų dirbate jau su juo? O, apie stulpus, kaip jis apipjauna. Nei stiebelė javų nelieka. Su dalgiu taip neapipjausi, kažką užkimša. O, tai pagyrėm tą kombainą. Ar rekomenduotumėt, kam nors kas nori įsigyti valstybinę žemės? Dabar pirkau 47 arus. Nu, tai dabar esu patenkintas. Tai tikrai geras, palankės sąlygas, reiktų pasakyti ačiū. Labai svarbu žemdirbiui, kad būtų ištisas lauks jo. Rapsų pardėjau tada, kada buvo 520. Aš laimėjau. Galvojau, kad neįvyks mūsų tas reportažas. Iš kelinto, iš ketvirto karto čia, nepavyko suderinti. Vis tiek įvyko. Ir šiandien Dievas davė, kad nelyja, matai. Ja. Matai, žemaičiai yra užsispyrę, žinai. Žemaitis, kaip kalbėjom, tai niekad nepasiduosim kažkaip. Reiks ir padarysim, žinai. Ir pagaliau atvažiavome į tą lauką. Ir tas jau legendinis kombainas. Labai geras kombainas. Mersa variklis. Jau gerai. Nebe formos, geras priėjimas prie visko ir prie filtrų, ir prie starterio. Labai geras kombainas. Kiek metų dirbate jau su juo? O, nežinau, kokie 10 turbūt. Ir tokio kombaino ant kiek hektarų užtenka ūkį, kiek dirba žemės? Aš nežinau, kaip dabar. Nu, bet spėsiu. Tarybiniais laikais skaičiausi, kad 50 hektarų vienam kombainai. Nyvai. Jo, aš kažkada, kai dirbau 120 hektarų. Tai su tuo kombainu, taip reikėdavo sunkoka. Įsitęsdavo nuėmimas. Dabar 45 tik tai, faktiškai nuėmėm laisvai. Tai sakyčiau, taip maždaug 70, dabartiniai kombainai, tai yra čia kėderis 5 metrų, o yra kur 7 metrai. Tai šitie kombainai, tai žinot, jie tada jau gali, su tuo vienu kombainu, man atrodo, iki 70-80 hektarų galima jau per sezoną nuimti. O, laša biškį. Atvežėm lietaus jau. Zazdina, va. Ar džiaugiatės, kad lietaus atvežėm? Ne, šiandien nereikėtų, tarp kitko dėl lietaus. Mūsų žemėj jo buvo tiek, kiek reikia, šiandien yra čiut ne per daug. Bulvės pradėjo pūti. Okay. Bet šiaip mes vis tiek, skaitau, esam Dievo ausi, dėl to, kad pas mus tiek nepadavė, kad, pavyzdžiui, kaimynam Baisogalai. Pas mus taip buvo to lietaus, bet nei javų nesuguldė, nei tokių viesulų nebuvo, bet mūsų Vėriškių krašte, į Šeduvos seniūnijai, visur tas pats. Aš žinot kodėl. Viena konferencija sakė, jeigu aplink dirbamus laukus 10 km spindulių yra maldos namai,
ten yra viskas gerai. O aš sakau taip, jeigu esas žmogus negriešnas, tai turbūt ir nelaimės tos lietaus aplenkė. Kai kūliam, va čia slinka debesis. Nu, sakau viskas, jaučiau užeis. Nieka. Paėjai pas kaimynus, nuėjau, man nieka. Įkūliau to iki galo. Geriem žmonėm padeda. 100%. Kombainings labai geras. Ką tik pirmą kartą atsisėdau už kombaino vairą, prikūlė 6 bunkerius. Nustebęs buvau. Kombainininkų ne bet kas gali padirbti. Turi būti arba geras muzikantas, arba nepaprastai tam linkęs žmogus ir klausų turėti. O jis, pavyzdžiui, pradeda koks golis cyptis, jau girdi, tuoj sustoja. Tuoj sustoja, sako, kažkur cypia, kažkas jau yra. Vat kombainininkai, parašykit komentaruose, jeigu klystu. Niekada kombainė nebūna muzika jungta. Sakau, kodėl? Sako, reikia klausytis, kaip dirba kombainas. Tai šventa teisybė. Jeigu muzikos klausys, gali ir užsidegti, nes tas golis subyra, trinasi, karštis, o dulkių daug, į gaisrus gali įvykti. Negalima šito daryti. Nedaug dievė, taip. Tai ką čia šiandien kulėt, pažiūrėkim. Nu, čia avižas yra. Žinom, kaip kviečius nustatyti, ar kulėme, ne? O kaip avižas nustatot, ar jau kul galim? Vėlgi su drėgnomečiu. Tai matavot šiandien ryte? Nematavau, nes jau vakar jos buvo geras. Jo. Drėgnis kažkur 13. Kokią drėgnumą galim avižas kulti jau? Galim ir drėgnesnės. Mano praktika, jeigu pilyje rodo į ventiliaciją, tai galim ir drėgnesnės. Jos taip nebijo, kaip, pavyzdžiui, miežiai. Apie stulpus, kaip jis apipjauna. Nei stebelė javų nelieka. Įsivaizduoji, su dalgiu taip neapipjausia, kai su kombainu apipjauna. Turi kantrybės, jo, ne, pas jų visur, žiūrėk, yra. Gražiai viskas supranti. Nu, su kokiu 12 metrų kėderiu jau sunkiau būtų. Čia, kai siauresnis kėderis, tu matai labai aiškiai, gali arti privažiuoti. Nu, mano sąlygo, mano ūkio dydžių 5 metrų kėderis tas pats. Pats tas plotis va. Kiek sakėt, ūkį žemės dirbat? Dabar 45. 45. Ar visą savo turite, ar nuomą? Visą savo. Nu, yra biški nuomos, bet ten labai nežymiai. Yra nuomoji biški. Kažką užkimšo. O tai pagyrėm tą kombainą. Tai kažką užkimšo turbūt. Va. Gausus derlius. Užkimšo jam elevatorius nebesukelia aukštyn. Tai va jis dabar darys, išleis, paskui aš važiuosiu su maišiuku, surinksiu. Tai pasakot avižas, kam parduodat? Kiaulių kompleksas Jurbarke. Aha. Tai šitam kompleksui parduoda, po naujų metų mūsų sustarims yra. Aš jas turiu kur pavietuoti pas save namuose, sandėlį. Labai geras derlius čia šįmet. Kažkur apie 4 tonos iš hektaro. Kokią sėkmės formulę to gero derliaus? Aš minimum trąšų naudoju. Bet darau sėjomainą, darau puoselį, per žiemą laikau ir paskui bus pasėti garstyčiai, su ridikais ir žirnių įmaišau. Dar va, 3 komponentai, o jie užauga, jie užauga rudenį, per žiemą, pavasarį sulėkščioju ir vėl sėjau. Pasidaro, kaip kad mėšlą duotum, kaip organika veikia. Skaitau labai gerai. Plius taikausi jomainą. Pavyzdžiui, iš avižų arba iš pomėdžių niekada nesėsiu. O čia kitąmet gal bus rapsai, gali būti va, sėjau, arba žirniai. O, dar į žirnius sėjau. Arba žirniai va bus. O tokia biški tauktų kultūros įjomaina. Geriausiai tai būdavo cukriniai runkeliai. O, geriausias prie. Bet dabar nebeauginam, nebeišeina. Toks patyręs žmogus esat, jau daug patirties turite, ne? Ir turbūt tas amžinas klausimas yra, kas geriau? Ar turėt savo nuosavą žemę, ar nuomotis? Kokia jūsų nuomonė? Nu, tai be abejo, visi pasakys nuosavą turėti, bet ne visi gali jos tiek turėti. Šiandien, va, tai yra ir, sakyčiau, neblogai išeitis yra, suprantat, jeigu kažkiek gali nusipirkti. Pavyzdžiui, aš irgi pirkau iš valstybės seniau. Tai tikrai geras palankės sąlygas, reiktų pasakyti ačiū. Dabar pirkau 47 arus. Mano vienoje vietoje reiškia sklypą, valdės žemė, o taip skersai dalina, visą sklypą.
O anas gals mano, tas gals, o per vidurį nebemanai. Reikėjo pirkti dėl to, kad dabar vientisas laukas, jeigu aš galiu ir išnuomoti, galiu jį parduoti, jeigu kas, suprantat. Tai jau galit... Jo, o kada yra valdiška žemė, negali išnuomoti jiem. Pats negali pernuomoti. Negali. Apribotas yra dalykas labai. Šitą, kur aš minėjau atvejį, nuo kelio nėra griovė. Prieš 3 metus aš jau norėjau pirkti. Ir atseit tas įstatymas buvo toks, jeigu būtų griovys, atseit prie tos valstybinės žemės nėra privažiavimo, aš būčiau galėjęs nupirkti. Per 2 metus atėjo dabar tas įstatymas jau, kurio galėjau pirkti. Ir nesant griovį. Tai ačiū Dievui. Vis tiek nusiperki, juk labai svarbu žemdirbiui, kad būtų vien ištisas lauks jo. Galim pritemti ir prie tvarumo realiai, kad kai tu turi vieną masyvą, tu mažiau sukinėjęs, mažiau žemė, mažiau CO2. Vieni pliusai, vien tik tai ir gamtai geriau. Jo. Taip, labai teisingai sakot. Aš taip skaitau, kiekvieno lietuvio savo Lietuvos žemę dirbti yra šventa pareiga. Jeigu Lietuvoje nebeliktų duonos kepamos iš lietuviškų grūdų, būtų atvežtinė. Žinoma, būtų jos, bet jin būtų žymiai brangesnė. O jeigu įvyktų kažkokia kataklizmas, ar tai karas, tai reikėtų mums patiems turėti savos duonos. Ir reikia daryti viską, kad jos auginimas vis dėlto vyktų. Tai dėl to ir pirko tą žemę, kad galėtume dirbti savo žemę. Pats procesas netoks jau sunkus. Pažymai tas viskas reikalinga. Ir mano supratimu, viskas tvarkoj su tuo dalyku, galima palaukti, biškį reikia palaukti, nieko nepadarysi, turi būti leidimas. Ar tu turi virš 500 hektarų, ar neturi, tai nebegalima jau pirkti. Aš tai galiu pirkti tiek į tiek. Bet aš pinigų nebeturiu daugiau. Šiemet, sakėt, gerai, avižos pabirės, tai gal dar nusipirksit? Gerai pabirės, bet jūs ir nedaug kainuos. Rapsą tada reikia auginti. Rapsą. O šiemet, ką pasakyti, aš laimėjau. Rapsą pardėjau tada, kada buvo 520, o paskui nukrito iki 480. O tai čia laimėjau. O pirmas žmogus šiemet, kur sutinkam, kur sako, teisingai pavyko parduoti už gerą kainą. Tai sveikinam. Taip. Rapsai vienintelė kultūra, kuri dar žemdirbiai toks kainkarėlis yra, kuris padeda. Kokius kriterijus turi atitikti ūkis, kad galėtų tą žemę pirkti? Turi būti ūkininkas ir net pagal mane liktai neturėti daugiau kaip 500 hektarų. Tai žinau, kad ne jaunesnis nei 3 metų ūkis gali pirkti žemę. Tai jaunysiem ūkininkam yra šiek tiek iššūkių. Saugiklis, aš galvoju, toks, kad 3 metus būtum paukininkavęs, tada gali pirkti. Aš jau daug metų ūkininkauju. Aš ūkininkauju nuo 2000, oficialiai nuo 2000 turbūt 2 metų. O ką iki tol veikėt? Buvo bendrovėje vadas, direktorius. Man dabar yra geriau, negu ką aš buvau direktorium. Patikėkit mano žodžiais. Reikalavimai buvo, o nieko nebuvo. Dabar pinigų tik turėk, užsakėjai tau atsarginį dalį, atvežai į namus. Sėklą atvežai į namus. O tada su puslitriu ir lašiniais reikėdavo važiuoti ieškoti. Aš nesinaudojau tom paramom, nebuvo tada. Dabar tik jauniem ūkininkam yra rimta parama, jau 50 000 yra rimta parama. O tada aš, kai sakant, pats su sena technika dirbau, turėjau pusantrinį traktorių iš bendrovės, reiškia nusipirkęs. Belarusai dabar dar tebėra pas mane. Turi dabar vokišką Fendt, geras labai traktorius. Net nebejoju. Taip. Vokiška kokybė. Bet visus pirkau iš to, ką anais laikais buvo didesnis pajamas. Dabar iš šios dienos pajamų aš šito nebūčiau padaręs. Man atrodo, mes šventoje žemėje esam. Žiūrėkit, visur apsiniaukia, lyja, tik ne čia. Reiškia, mes esam tikrai palaimintoje žemėje. Faktas. Ar rekomenduotumėt, kam nors, kas nori įsigyti valstybinės žemės, tai padaryti? Ūkininkų labai gerai, jeigu jis turi galimybę įsigyti. Reikia įsigyti. Gerą derlių šiemet prikulsit ir pirksit dar to žemės, aš galvoju. To šiaip ir ūkininkam palinkėčiau. Ir mes įdėsim video aprašyme nuorodą, kam įdomu valstybinė žemė, kaip įsigyti, tai pasižiūrėkit video aprašyme ir kviečiam įsigyti. Geriau savo nei skolinta. Planuojate pirkti valstybinę žemės ūkio paskirties žemę, bet dvejojate, ar atitinkate reikalavimus?
Jei esate fizinis asmuo, turite būti bent 3 metus įsiregistravęs ūkininko ūkį arba turėti profesinį pasirengimą ūkininkauti. Taip pat per pastaruosius 3 metus privalote būti deklaravę pajamas iš Žemės ūkio veiklos mokesčių inspekcijoje. Juridiniams asmenims galioja ši taisyklė. Jie turi būti žemės ūkio produkcijos gamintojai, o daugiau nei pusė jų pajamų per pastaruosius 3 metus privalo sudaryti pajamos iš žemės ūkio produkcijos realizavimo. Ir atminkite, įsigydami valstybinę žemę, stiprinate Lietuvos gynybą. Ar duosit man traktorių pavairuoti? Čia tai važiuojam, atvarysite? Nu tai. Nuvažiuojam. Šiandien vairuosime Fendą. Ledas išpūstė apsukimą. Nu va, atvažiavome į lauką. Traukė neblogai. Greičio užteko, viskas okei, einam išsipilti grūdų dabar. Ūkininkas labai bijojo duoti man traktorių vairuoti. Nebent laukia, kelindai neduosiu. Kodėl? Nu nežinau, kaip vairuoji. Tai pamatysit. Tai einam paklausim ūkininko, ar aš galėčiau pas jį traktoristų dirbti. Ar gerai vairavau traktorių? Neblogai, tikrai gerai. Nu, tai kaip protinga važiavai, normaliai, viskas traktoriai nebuvo nei užgesintas, nei į griovį neįvažiavai. Nu, viskas gerai. Ai, tai jeigu į griovį neįvažiuoja, gali dirbti. Jo, į griovį svarbu nevažiavai, viskas gerai. Važiavai į vietą, pastatei, palindak po striaublių, pataikiai palys. Nu, viskas gerai. Nu, kaip sako, per Vapjūtį ir akmuo juda, tai aš pajudėsiu irgi. Pažiūrėkime, gerbimi žiūrovai, ar man pavyks šitą žvėrį pastatyti ten į tą pavėsinę. Važiuojam. Labai švelniai veikia vairas. Galima sukti vienu piršteliu. Svarbiausia yra pataikyti dabar palysti į pavėsinę. O mes įlysim. Svarbiausia, kad nenugriaučiu tos pavėsinės ir aš manau. Taip, užtraukim rankinį. Įjungiam neutralą, gesinam variklį ir einam klausti ūkininko, kaip man sekės vairuoti. Ar išlaikiau egzaminą? Viskas, dabar jau pasitikėjim 100%, jau nebeabejosiu niekada gyvenime. Ačiū Jums labai. Žinok, dabar taip, kai man bus bėda ir reikės kam vairuoti, aš žinojau, kad į patį galima kreipti. Žemaičiai visą laiką padės, kas tai. Va taip, va šitas laukas. 3,4 hektarą. Kažkada žmogaus buvo ganykla, tas nesusitvarkė dokumentų, perėjo valstybei. O aš iš kitų nupirkau šitos va. Ir dabar va mano šitą gabalą yra valstybinė dalina pusiau. Ir kadangi čia skaita nėra griovė, aš pagal stano įstatymą, kaip pasakau, negalėjau jo pirkti. Dabar jau leidai ir nupirkau. Čia 47 arai. O kodėl nusprendėt pirkti, o nenuomoti? Nu dėl to, kad dalina, įsivaizduojat, valstybinė žemė konkrečiai su tuo asmeniu sudaryta ir aš neturiu teisės pernumoti. Pavyzdžiui, mano sveikata sušlubotų, aš galėčiau perleisti kitam ūkininkui. Šito žemės kitas ūkininkas negali. Antras dalykas, nu taigi pagalvokit, jeigu čia, kai sakant, valstybė sugalvoti išnuomotų tą roželį kitam, man 2 gabalai atsirastų. Kiek važinėjimo, kiek vien ant gražų, kiek atsimtų vėl. Čia graža, tam gabalui gražas vėl. Galai susimina, nieks neauga, derliaus nėra, neefektyvių. Tai ir, nupirkau, tai dabar esu patenkintas. Kaip atrodė visas žemės pirkimo procesas? Nuo prašymo iki kol dokumentus gauti? Nu, sakyčiau, patenkinamai. Kiek laiko užtruko? Čia tvarkiau dar Radviliškį, nereikėjo važiuoti į Šiaulius, tai vienas dalykas, o kitas reikalas, suprantat, reikėjo užpildyti prašymą, visą kitą man Radviliškiečiai man padėjo. Jo labiau aš neturiu internetą. O kaip jūs gyvenat be interneto? Nu, taip ir gyvenu. Su kitų pagalba, jeigu jau būtina. Svarbiausia yra mokėti deleguoti užduotį. Kodėl neturi internetą? Sukčių bijau. Kasdien laikraštį rašo, po kiek sukčiai išvilioja. Per kiek laiko tą žemę įsigijot nuo prašymo išpildymo iki kol jau turėjo dokumentus? Man sunku pasakyti, bet man atrodo kažkas mėnuo laika turbūt. Tai nėra daug. Dėl to, kad tenka palaukti eilės į pas notarą. tą leidimą gana greit gavom. Kokius kriterijus turėjo atitikti pirkėjas pirkdamas šitą žemę? Nu, tą, kad būtų ištisas plotas.
jokių... Ir kad būčiau savininkas ant visur. Nebeliktų tos valstybinis, kuri man daugelį atvejų trūkdo. Kokių dokumentų reikėjo? Pasas buvo reikalingas, prašymas parašyti reikalinga buvo. Nu, paskui ten davė žemėtvarkai blankės, kurios reikėjo užpildyti. Nu, ir viskas, paskui reikėjo sakyti eilį pas notarą ir ėjom ir rašėm. Va. Forminom, buvo apmokėjimas vykdomas. Ir kai įvyko džiau apmokėjimą, registrų centrį užregistravo ir išdavė dokumentų nuosavybei šitiem 47 maram. O ką čia sėsi dabar, va, su Lekščiuota, matom, yra, kas čia buvo prieš tai ir ką... Čia posėlis dabar. Čia posėlis bus, jo, ne? Čia, kur miežiai visur auga, šiais metais į šitoj pusėje ir anoj pusėje, o šiais metais mišinį tokia per žiemą ridikų, garstyčių ir žirinių. Kokiais atvejais ūkyje naudojat plūgą? Jeigu žemėje, suminta daug, tai reikia tada arti, būtinai. Ariama iki 18-20 cm gylių. Dabar įsivaizduokit lietus, ne? Dabar va toks sluoksniuks purios žemės, kiek drėgmės vandens suims. Į kur 18 ar 20 cm purios žemės, kuris daugiau paims. Aišku, ta, kur ir suarta, ta, kur 20 cm. Taip. Daugiau paims. O nuo tokios žemės, va, perteklius tas lietus nubėgs į griovį. Ir jeigu bus pavasarinė sausra, pasėliai kentės. Nu ir kaip tas sezonas, tu gal galite apibendrinti? Nu, man sakyčiau, neblogas. Man asmeniškai neblogas. Derlius geras palyginus. Drėgmės netrūka. Sausros nebuvo pas mus. Toliau, pertekliaus irgi nebuvo. Javų nesuguldė. O, javų nesuguldė. Javai, kai sakant, ir status patys matėt. Taip, gražus labai. Kulami, va. O kokie darbai toliau ūkiai numatomi, ką planuojate? Nu tai va, tą posėlį reikia pasėti, būtinai. Va. Ir žeminius rapsus. O kada sėdi žeminius rapsus? Nu, reikia skubėti jau dabar. O kaip čia gandrai pas jūs kaime gyvena? Nu tai neblogai. Kokia santvarka? Mano lizde 3 išperėjai, kaimynos irgi 3, tai maisto užteka. Paprastai, kai trūksta maistą, gandriuką kažkur vieną išmeta gandrai. Va, o čia dabar neišmeti niekai, užaugina, skraida jie dabar jau. Ir jums geri metai, ir gandriukam geri metai? Taip, visiems geri metai. Labai. Reikėtų, kad būtų ir taika pasaulyje dar. Ukrainoje, kad būtų taika, o ko labai reikėtų. Tai būtų dar geriau. Taip. Jeigu turėtumėt milijoną, kur išleistumėt? Pirkčiau išmanųjį purkštuvą. Horšą? Jo. Pirkčiau naują galingesnį dar už tą kombainą. Būt gerai pasistatyti sandėlį gerą ir su džiovyklą. Aš bijau, kad neišėjau, žinau. Bet tai čia milijono neužtektų. Tai va. Bet o jeigu ne apie darbą, kalbant čia tiesiog atostogom, nežinau, kemperį. Mane žmonos tėviškiai Suvalkijoje ne Kęstučiu vadina, bet Keistučiu. O aš esu savotiškas, man čia, prie to žemės. Visas kurorts. O ten degt sauliai, pajūri, nu tai ką nusimaudė, tai aš pareinu namo po dušai nusimaudau. Va. Nu žinoma, kits dalyks prie juodosios jūros. Ten yra juodo, pasisėmi. O kituose, nu, man nėra taip įdomu, ten tam karšti, taip to grūsti, paprastai panašiai. Va. O čia aš parvažiuoju namo, kada noriu pavalgau, va, kada noriu išvažiuoju vėl, pavažinėjau savo po laukus. Tai kaip jūs pailsit, koks jūsų poilsis yra? Buvau medžiotojas ilgus metus, ir dabar tebesu, bet į medžioklės nebeina. Man pasidarė gaila tų žvėrelių, nes jie supratau, kad jie irgi protą turi. Ir supranta. Pasidarė gaila jų šauti, ir nebeinu. Nu, o galvo pravedinti, ką, šiandien neprasivedinai. Į pats prasivedinai, ir su traktoriu važiavai prasivedinai. Tai geriausia diena mano gyvenime. Ir aš pravedinau, ir aš prasivedinau. Mes kai šiandien susitikom čia, sakėt, sustinkam prie kultūros namų. Tai sakėt, jūs jį ten sugalvojot pastatyti, ne? Tai taip. Toks statybininkas biškį esate, ne? Nes aš esu pastebėjęs, ūkininkai mėgsta statyti. Ten vieni stato džiovyklas, fermas, dar kažką. O jūs čia kaime statėt kultūros namus, dar visokius reikalus. Nu, tarybiniai laikai čia buvo, kai šito statėm. Liaudžia buvo apie 400 dirbančiųjų tuo laiku. Nebuvo kur susirinkti, patalpos nebuvo kur.
O kai šitą pastatėm, net Povilaitis buvo atvažiavęs koncertų davė. Va. Vėlionis Povilaitis koncertavo Vėriškėse. O atsirado kitas galimybės. Tu jau tada mažiau degtinės išgerdavau, daugiau koncertą aplankydavau. Kultūringesnį darėsi žmonės. Bet taip ir neatsakėt, kur išleistumėt milijoną ne ūkio reikalams. Paaukočiau Ukrainai. Va. Super. Kur dar? Nu, gal kokiem našlaičiam panašiai. Gal medicinai dar. Oi, čia išleis moment. Į medikam reiktų padėti. Daug kam galim padėti. Geri žmonės čia gyvena Radviliškyje. Tai ką, ačiū už skirtą laiką, buvo smagu. Ačiū, kad atvažiavot. Ačiū, kad priėmėt. Ačiū, kad atvažiavot. Ir noriu palinkėti jums toliau nenukrypti nuo teisybės ir geros jums sveikatos. Fantastika. Ačiū jums labai, jums tiek pat ir dvigubai, tiek pat daugiau. Man 82 metai. O kada atostogų eisit? Man čia atostogos, man nereikia atostogų. Nu, fantastika. Aš kasdien atostogauju, kada va. Kada sėdžiu traktoriui. O mano babytė sakė taip, kai 90-metis buvo. Sakau, kur jūs ilgamžiškumo paslaptis? Sakė, nesinervuot ir ilgai miegot. Tai taip ir darau. O čia irgi daug reikšmės turi. Viskas, ačiū žiūrovom, kad žiūrėjot. Iki. Kas norite įsigyti žemės, nuorodą video aprašyme, rasite ten visas detalės, kaip įsigyti žemę, jeigu norit, kad tokį lauką pasidaryti ne dvigubą, o vieną gabalą. Viskas, ačiū, kad žiūrėjot. Iki. Geriau savo nei skolinta. Atitinkate reikalavimus ir išsirinkote valstybinės žemės sklypą, metas teikti prašymą. Paprasčiausias būdas tai padaryti elektroniniu būdu per žemės informacinę sistemą ŽIS, pasirenkant paslaugą žemės pardavimas. Taip pat galite teikti per elektroninius valdžios vartus, paštu su elektroniniu parašu ar tiesiog siųsti paštu. Svarbu žinoti, jei perkate kelis žemės sklypus, kiekvienam jų teikite atskirą prašymą. Ir atminkite, įsigydami valstybinę žemę, stiprinate Lietuvos gynybą.